Noriu pukuotų, kad reikia, ar tu jau pasiruošęs, viskas gerai, tai palauk. Dar garsą biškutėlį reikia pasidaryti. Palauk. Ok, tvarkoja. Gerai. Ok. Opa. Gerai. Labas, sveikos, mielosios. Gerai. O, labulis, labulis. Juokas. Sveikas, taip. Džiaugiamės jūs čia matydamas. Taip, mielosios labai. Mes jų kažkaip ir nematome. Bet jau įrašinėja, ar ne? Oi, palaukite, mano reikia pasikeisti vietomis, palauk. Čia ne mano šokoladinė pusė, na? Va, šitaip, va, o, iš karto geriau. Būtent mano kažkaip, va, kaip ir kolegė, bendražygė ir geriausia draugė, jo būtė, pastebėjome, visai jūsų nematome ir net neįsivaizduojame, kiek yra ten jūsų. Bet aš tikrai tikiuosi, mes abi dvi tikimės, kad jūs esate čia, esate, na, su mumis, tam tikra prasme, gal ne čia, bet jūs esate ten, bet, na, širdim, esate čia su mumis. Taigi, taip. Mūsų klubas, visas mes Jėvos, taip. Iš tikrųjų jisai nemirė, tik tai trumpam karantinavosi ir mes taip. Labai laukiam vėl susitikimo su jumis. Taip, cink. Mergaitės, į jūsų sveikatą. Būtent, na, aišku, tas karantinas į mums, aišku, ir jums apkarpė sparnelius. Ir mes jau dabar būsime priverstos lindėti, aišku, ir jūs namuose vienos. Na, ne visai gal taip vienos, ar ne? Kažkas galbūt su savo domėliais lindės namuose. Na, dėl prisiminsite tuos romantiškus vakarus, skirsite vienas kitam visą laiką. Visą laiką. Na, iš ties. Bet, mielosios, jūs nebijokite. Nėra to blogo, kas nesibaigtų. Neišeitų į eterį. Taip, kas. Jokas neišeitų į eterį. Ir svarbiausia, žinokite, nepraraskite vilties. Nes net jei tai reikštų, kad namuose bus pilna išmėtytų vyriškų kojinių, kad bus uždaryti visi salonai, nebus depiliacijos, nebus manikiūro, pedikiūro, nieko nebus. O plaukai, ką su plaukais reikės daryti vėl? Iš kur aš tų dažų gausiu? Tu nesinervok ir žinai, prisimink, kaip sako visi žymus psichologai. Only positive vibes. Okay? Okay. Taigi išgyvename mes tą pavasarį, pirmą karantiną. Mielas, jūs tikrai išgyvename pavasarį, matot, viskas gerai. Tai išgyvensime ir tą antrą, ir čia tą rudenį. Nepraraskit svarbiausiai vilties. Jūs. Ir žiemą išgyvensime, ir gal dar taip. Vieną pavasarį. Kiek? Tu išprotėjai. O prisimink, ko tik tai nebuvo su Adomu? Nieko nebuvo. Nebuvo. O dieve, ar šitų batų nepersimauju. Nebuvo nei Australijos, ir Turkijos nebuvo. Beje, net negražino man pinigų, jums gražino tos pinigus už kelionės, ką pavasarį buvom viso susipirkusios. Nebus niekių bendrų tatų, nebus jokio bendro profilio ir nebuvo, aišku. Jeva, kad tu taip nelibėtum ir nenusimintum, aš ką sugalvojau. Ką sugalvojai? Planą chuliganą. Kokį dar chuliganą? Planą chuliganą, kuris patiks visoms mūsų žiūrovėms. O man patiks? Ašgi sakau, kad visoms mūsų žiūrovėms. Tai sakyk tą planą. Šodžiu, taip. Gerai. Gerai. Tai bus iššūkis. Koks? Beprotiškai fantastiškas, kaip sakydavo maestro. Tas tavo beprotiškai fantastiškai paskutinį kartą mums baigėsi kur? Areštinėje. Čia ne toks. O koks? Tada tai visai pareigūnai nieko buvo. Nieko. O pamanė, tas Saulius. Gerulis toksai buvo. Ta dar ne. Gerai, žodžiu, koks tas iššūkis? Pasirengus. Apsirengus, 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 gerai. Tai va, aš jau metų
pusę metų lankau pole dance'ą, žinai? Nu, tai aišku, visas Facebook'as tavo tos video žiūris su tais baisiais batais ir... Oi. Tu ten kaip kokia varlė nesurenki visų savo kojyčių. Pažiūrėsim, kas surinks visas kojytės. Ne. Taip. Ne. Taip. Ne. Taip. Labas, labas. Mergaitės, labas. Marija. Marija, karantinas, eik iš čia. Mes čia įrašinėjame. Marija, eik. Tai gerai, nu tai gerai. Aš jau nedrungysiu. Aš... Kur čia dabar? Marija. Atsiprašau. Aš čia, žinai, ėjau pasiimti porą kitų faktūrų. O, tau nevalės, klausykit. Panos, aš irgi kaip turiu tokį tatarą turiu atsiprašau. Su savo taurėm, nieko savo. Žinok, seniai gyvenu, labai patyrusi. Na, ką čia darot? Aš viską girdėjau. Nieko jūs, Marija, negirdėjau. Nieko negirdėjau, Marija. Girdėjau, baik, ir girdėjau. Aš žinau, kad girdėjau, jeigu žinau, kad girdėjau, tai girdėjau, vadinasi, Marija, žinau, kad girdėjau. Marija, ko šia per paskui? Klausyk, netrukdyk, klausyk, padėk tas sąskaitas faktūras. Žodžiu, jūs mane supratot. Na, mergaitės. Aš girdėjau apie iššūkį. Ha, o nežinote, kaip aš mėgstu iššūkis. O dar kitą aš dar čia ir užkandėlės atnešiu. Jeva, va. Jo. O dieve, Marija, nu tu išprotėjai. Agurkėlės, dalykas. Mergaitės. Nu, tai gėda, nu kur dabar su tais agurkais prieš visą tautą? Nu tu jokauji. Gerai. Aš siūlau išgerti. Už iššūkį. Na, ir... 1, 2, 3, hop! Susipažinkite, čia mūsų klubo buhalterė Marija. Marija mėgsta spurgas. Marija nemėgsta skolų. Marijos savybė drąsa. Marija pasirašys ant visko, nesvarbu, ar tai amerikietiškas futbolas, ar mano sąskaitos faktūros? Na, tai koks čia bus iššūkis, a? Aš žodžiu, aš sutinku. Klausyko, kaip tu manai, jinai priims iššūkį? Labai tikiuos, kad ne. Nors šitas stulpas galbūt ne to matęs. Šitą tai jisai tikrai nematęs. Čia kaip kokia kova Dovido prieš Galijotą. Tik tai Galijotas labai stambi moteriškė, o Dovidas, o, toks makaronas. Na, kalbėk taip apie Dovidą. Ne, nu prisigalvoji, tu čia veis visokiausių karantininių iššūkių. Galėtum kokią vat, knygelę paskaityti arba enciklopediją pastudijuoti. Ką mes čia dabar darysime? Įrodinėsime, kad... egzistuoja kokia žemės trauka. Taip, matai. Aš kalta, aš visą laiką kalta. Čia tugi prezidentė. Ne, aišku, aš kalta, žinoma, aš kalta. Ne, jinai visą vasarą visokiausių špagatų šia darė, virvutės, saltus mortalius, o dabar nenori prisijimti atsakomybės. Vat ir spręsti visas tas pasekmes. Štai tau, naujas sezonas, nauji iššūkiai ir nauja pradžia. Naujas remontas. Merginas, kur jūsų palka? Marija, čia dabar... Jeva, Marija. Nu tai kur jūsų palka, aš sakaugi, aš pole dancing, aš pasiruošusi. Marija, čia pole dancing. Taip, nu pole, Lenkija, va, aš ir pasipuošusi, matot, va. Panas. Aš moku ir lenkiškų patiekalų, aš moku bigose, aš moku gaminti flekus, aš moku kabanosius vadešrėlės, tokias pavaišinsiu būtinai. Mergaitės, pole dancing, palka. Tai ką, čia stulpai ta, čia lempom prisukta, ne? Klausykit, o ar nepaprašiau būtų, nu, su kopėčiom, a?
Žiūrėkit, Marija. You'll be my design. You're just another stranger. O dabar pažiūrėsim, kaip Marijai seksis įgyveninti šį iššūkį. Pati norėjo. Stebėkit ir sekit mūsų video ir prieš kalėdas pamatysim rezultatus. O aš galiu ir dabar.